Sveiki LRT Opus klausytojai, sveiki televizijos žiūrovai. Ir žinoma, sveika publika susirinkusi čia į LRT Opus studiją. Žinote, nepaprastai smagu stebėti, kaip įsibėgėja šis projektas, LRT Opus ore. Štai šiandien jau ketvirtasis ciklo koncertas. Dar vienas ypatingas vakaras klausytojams ir žiūrovams, kurie vertina gyvą, aktualią ir be abejo kokybišką muziką. Na, todėl tiesiog noriu dar kartą pasidžiaugti tuo, kad LRT Opus ore tiesiog auga mūsų akise kaip koks medis, jeigu taip galima išsireikšti. Beje, panaši istorija nutiko dar 2006 metų pradžioje, kai pagreitį įgavo vieno Lietuvos elektroninės muzikos atlikėjo muzikinė karjera ar tiesiog muzikinė kelionė. Tuomet beje, jis buvo žinomas tik saujeliai melomanų, o dabar jis vadinamas Lietuvos elektroninės muzikos pasididžiavimu ar pažiba. Trys pilni studijiniai albumai ir nesuskaičiuojama galybė vakarėliuose ar vasaros festivaliuose praleistų vakarų prie scenos, klausant tos puikios muzikos, kurią jis skleidžia. Muzika netelpanti į jokius rėmus. Pasitikite gausiais aplodismentais. Golden Parasite! Ah.
Golden Parasite ir Keta. Kas jums yra radio stotis Opus 3? Nežinau, kad tu, Giedriau, turi kažkokį ypatingą ryšį su radio stotimi LRT Opus. Tai yra pradžių pradžia. Aš tai menu kaip savo pradžių pradžią. Ir aš matyt, kad menu Opus 3 pradžią. Taip, tai buvo 2006 metų rugsėjo pirmą dieną, man atrodo. Va, kažkokia tokia šventė buvo. Taip. Jo, prisiminus tą patį pirmą tavo pasirodymą, net ne pasirodymą, nes tu atnešiai tada, kiek aš pamenu, kompaktinį laisvą įrašą, kažkoks rekordas. Taip, atnešiai įrašą, atvedė tave už rankutės į tą siauro studiją. Sakė, ba, čia radija. Taip atrodo radija. Jo, būsimoji elektroninės muzikos žvaigždė, aš aišku to nevelnio nepatikėjau, nes tada tų žvaigždžių labai daug buvo, bet išgirdau, ką tu groji ir aišku, tai padarė įspūdį. Ir va tada tu buvai vienoks žmogus, ar ne? Tai buvo 5 metų pabaiga, 6 metų pradžia. Dabar tu esi kitoks žmogus, dabar 2013 metai. Kaip manai, kas labiausiai pasikeitė tavo požiūryje į muziką? Kaip tu ją žiūrėjai tada pačioje pradžioje ir kaip tu ją žiūri dabar? Nuo to laiko, žinai, kai galbūt tu pradedi bet kurį dalyką, ar tu pradedi sportuoti, ar tu pradedi daryti kavą, ar tu pradedi, nežinau, ginti balandžius, man atrodo, iš pradžių tu tiesiog nesupranti, ką tu darai, bet tau tai patinka. Tau tai teikia kažkokį malonumą. Tau tai teikia malonumą, tu neturi iš to jokios finansinės ar dar kitokios naudos, bet tai tau yra gera ir kai tu tai darai, tai vyksta tiesiog savaime, tu pradedi tai daryti. Dabar galbūt praėjus geriem šešeriem metam nuo to, kai aš pradėjau apskritai viešai rodyti tai, ką aš darau, nes aš grojau ir prieš tai, bet aš tada galbūt nelaikau to kažko. Tai buvo pradžia, bet tai buvo, žinau, roko grupės įvairios, visur, kur bevažiuodavau, tai buvo Ukmergėje ir taip toliau. O dabar tai galbūt yra tiesiog, tai yra mano gyvenimas, nes mano gyvenime dabar nebelieka dalykų, tai yra laiko kitiem dalykam. Ir dabar tai yra mano gyvenimas ir mano požiūris į muziką, aš nežinau, aš noriu rodyti savo, noriu rodyti galbūt klausytojams, noriu rodyti visiems, kad galbūt aš galiu keistis, mes dabar jau esame dviese, mes galim keistis, mes galim daryti ir ieškoti naujų dalykų ir nežinau, man atrodo, aš tiesiog noriu pagaliau pajusti, kad aš suprantu, kas ta muzika ir kad aš galiu būti šalia jos, nes tai yra didžiulis dalykas.
Thank you.
Aurimai, ką reiškia groti su Golden Parazit? Tau. Nes aš matau, kai jūs grojat kartu, vis tiek yra kažkoks ryšys labai. Jūs pasižiūrit vienas į kitą ir tarytum tą muziką plaukia iš jūsų tų žvilgsnių ten kartu. Jo, tai turbūt va, mūsų ir istorija susipažinimo šiek tiek kitokia, negu buvo su Monkeys Band. Mes natūraliau kažkaip susitikom ir kažkaip kitaip vienas į kitą įsigyvenom. Dabar mes esam ne tik kolegos, bet ir draugai labai geri. Kartais, aišku, visko būna, bet turbūt va, tie visokie va, mūsų vienas kito pažinimas kažkoks, tai jis ir muzika, mes lygiai taip pat vienas su kitu bendraujam, vienas kito kažkokias išskirtinės, sakykim, savybės pažįstam ir bandom kažkaip taikytis vienas prie kito ir lipdom bendrą kažkokį produktą. Tai nežinau, kas man yra su Giedrium groti, ką man reiškia. Tai aš tiesiog mėgaujuosi muziką, kaip ir jis lygiai taip pat. Kažkur skaičiau tiesa, kad dėl tavęs Giedrius atvažiavo gyventi. Galima taip ir sakyti, taip, iš tikrųjų. Tai galbūt buvo ne tiek, kiek dėl Arumo, tai buvo ir dėl savęs. Tai buvo krūva surinkta dalykų. Man reikėjo keisti aplinką ne tik dėl to, kad man tikrai nenusibodo Kaunas, ir Kaunas iš tikrųjų yra geras miestas, ten yra daug kūrybingų žmonių, kurie vis dar iki šiol ten gyvena ir ten viskas vyksta, bet baigėsi mokslai, baigėsi universitetas ir tiesiog Aurimas išvažiavo ir aš galvojau taip, kad jeigu aš neatvyksiu čia, tiesiog to nebeliks, nes jeigu tu nori kažką pasiekti muzikoje ar kitose dalykose, tu turi gyventi tuo, tu turi būti su tuo žmogum, tu turi žinoti kiekvieną jo niuansą, tu turi žinoti, dėl ko jisai verkia, dėl ko jisai juokiasi, nes tai yra kaip gyvenimas poroje, aš manau, nes tai yra iš esmės lygiai tas pats. Esminėjęs, kad kai jau ateis jau ta, nežinau, nenoriu sakyti paskutinioji diena, bet kai jau ten ta senatvė ir visa kita, tu norėtum rasti albumą, arba išsimti iš dėklo albumą geriausių savo dainų ir ten rast bent vieną kūrinį, kuris tau labai labai patiktų. Taip, nes... Tik vieną? Tik vieną, tikriausiai. Aš nežinau, daug dėlė, kad jau būtų daugiau, bet kūrinys yra tam tikro laiko, tam tikros tavo gyvenimo tarpos emocija, jausmas. Ir tu gyvendamas, tu keliaudamas šitam beprotiškam pasaulyje, kuris nežinia, kur eina iš tikrųjų ir ką jis daro. Tu dažnai tai visiškai pamiršti. Ir tai, kas kažkada tau buvo labai artima, tai, kas gyveno tavi, tai tiesiog kažkur išnyksta. Ir tau po to reikia vėl sugražinti save laiku, prieiti prie to paties, nežinau, ežero, kristi iš to pačio pastato, leisti su to pačiu lėktuvu, kad tu vėl pajustum tai, kas tada buvo. Daug dieve, kad būtų kažkurie kūriniai, kuriuos tu visą gyvenimą išgyventum, jaustum ir prisimintum. Tai aš manau, kuo svaresnis kūrinys, kuo jis daugiau įtakos apskritai padaro žmonėms aplinkui, kuo daugiau žmonės įklauso, tai gal tas kūrinys ir lieka kažkada tavi, aš iš tikrųjų nežinau. Bet bent jau vieną norėčiau, tai tikrai. Bent vieną kūrinį. Jeigu aš dar būsiu gyvas, persiūsiu. Gerai, surarinsiu ten kaip nors. senu kompiuteriu. Ačiū, Giedriu. Ačiū, Uliu. Nuostabi muzika. Viskas.
Skamba paskutinis mūsų kūrinys, iš tikrųjų baigėsi mūsų valanda. Ačiū labai visiems, kurie susirinko čia, ačiū kas klausė per radio stotį. Ačiū LRT, ačiū visiems, kas prisideda prie šito projekto, nes tai yra unikalu, tai yra neįtikėtina ir tai yra investicija į ateinančias kartas. Ačiū visiems.